Kaip sekės? Galim nekalbėti šartai. Okay. Sakai, bet ko galima klausti. Tai va, grįžom po iššūkio, kai vertini iššūkį, Mark? Pusė velnio. Ryto arenui. Tai bet šiaip krepšininkam yra problemų įsigyti krepšinio batelius dėl dydžio? Nu, išperka mano dydį. Mano dydis yra labai, nu, tiesiog einamas. Sveiki visi. Abi dešinės grįžta pas jūs ir legendinis pasveikinimas. Rokas. Aurimas. Atvykome čia dar vieniems batelių review. Ir šiandieną mes turime ypatingus kedus. Su ypatingu pavadinimu. Taip, ir jie vadinasi Rokai. Jordan, why not zero unit? Ir 0.3 dar turi būti. Kažkur ten reikėtų įstalpinti. O jeigu norit sužinoti, kas čia per kedai ir plačiau apie juos, tai trumpas reportažas. Tūkstančiai 2020 metais išleisti tretieji Russell Westbrook vardiniai krepšinio kedai Jordan Why Not Zero 3 suteiks krepšininkui dar daugiau laisvės aikštelėje ir sukurs naujų galimybių realizuoti kūrybingumą. Pirmiausia, tai lengviausia Russell Westbrook krepšinio kedai iki šiol. Taip pat bateliai turi ploną padą, todėl pėda laikoma žemesnėje pozicijoje nei praėjusiuose modeliuose. Šis atnaujinimas leidžia dar labiau išreikšti sprogstamąją jėgą atliekant staigius judesius. Didesnės Zoom Air pagalvės Why Not Zero serija dar nematė. Jie dengia horizontalus greveliai, kurie skirti didesnio greičio išvystymui, bėgant į greitas atakas ar sportuojant per visą aikštę. Jordan Why Not Zero 3 padas sukonstruotas iš dviejų dalių, kurias sujungia vieno iš mėgstamiausių Westbrook modelio Air Jordan 28 įkvėptą arką. Viršutinę dalį papildė ir dirželis, kuris ne tik įtvirtina pėdą, bet ir tapo išraiškinga stiliaus detale Why Not Zero serijoje. Rokai, beje sveikinu su antra vieta miesto pirmenybėse. Ačiū. Žaidėjai su šitais kedais, palas sėdėjo ant suolo, mačiau, kaip tau jie padėjo. Kaip tu šitie kedai? Pradžiai degino kojas labai, bet aišku, čia turbūt visų naujų kedų tokios savybės reikia laiko priprasti, bet kai pripranti, tai labai gerai. Puikiai suveržė, puikus sukibimas su parketu. Tik tais gal sakyčiau, kad eigoj, kai žaidžiau, pabaigoj, kai buvau susirišęs ir po to jie man taip pat atsilaisvino kažkaip ir reikia vėl persirišinėt, tai tas buvo šiek tiek nesmagu. Bet kalbant apie patį kedą, mes, at, kaip sakyt, įsirenkam visada tokius originalius. Šis turi irgi tą vadinamą tavo labai mėgstamą lipučkę. Ja, aš tu su lipučke, kaip čia pasakyti, nenorėjau, į dausas išvijau ir čia dabar. Parsijė tave. Pats pasijėjau. Taip, šiaip dėkojam aišku Sylui iš kedus, ačiū, kad ne Oreo. Ačiū Sylui. Labai, labai ačiū Sylui. Tai, kai galima sakyti, prieš tai degino kojas, po to degino tinklelį. Patogumo pasakėjai. Ir jų kaina yra 130 eurų. Rokas, kai visada už tą žmogiškąją pusę, jiems viskas per brangu, bet kadangi ilgiau mūvėjai negu savaitė šitos kedus, tai kaip tau? Už tus mokėčiau. Mokėtum 130? Nu, aš tas žmogus, kur nežinau, man... Tas žmogus, kur nesuprantamas. Kur kairė brangus. PG pigesnį, brangus, šitos mokėčių. Ok, gerai, spalvos. Turim Spice Girls spalvas. Spice Girls, man patiko Spice Girls jaunystai. Tai labai faini iš tikro, fainos spalvos, gražios. Puikiai tinka prie veido. Tas raštas yra labai, labai neblogas, kaip pat širdies ritmas. Ir mano mėgstamiausia dalis. Lipučkė. Jeigu aš neklystu, Sylė nesnei atsirado net ir naujų spalvų, kai išėjo šitas video galbūt dar daugiau spalvų, jie turi gultis po mūsų vertinimo presų. Ir... Prašom, neškit juos čia. Taip, ir trys vertinimo kriterijai. Kaina 130 eurų. Nu, tebūnė. Nu, nežinau, aš tai, man jie baisus yra. Tau jie baisus? Jo, nu man tikrai buvo, nu gerai, nu okei, okay, tebūnė. Kaina... Tu neturi skonio. Kaina už... 3 hours later. Gerai, kaina... Mano nuomonė yra tebūnė 3, nes Jordano kedai. 3? Sutinku. Jo, tarsi mes sutinku, viskas, okei. Okay. Aš sakiau, kad mokėčiau šitus, nes man jie patiko. Man prieš tai gal nepatiko, kurios turėjom, kurios apžiūrinėjom, testavom. Tai bet man šitie patiko, viskas su jais gerai. Tarkim, 3, gerai, aš sutinku okay. Su tavo nuomonė. 3, tada patogumas. Tavo jau čia... Patogumas, 4,5, tarkim taip, neduodu 5, nes, kaip sakiau, atsilaisnuoja man, bet 4,5 tikrai galim duoti.
tai tada, aišku, lieka išvaizda. Ir ar bus mūsų standartinis 10 iš 15, dabar turim 7,5. Man tai išvaizda graži, nežinau. Aš duočiau 4, tikrai stiprus ketvertas, man čia tikrai yra stiprus ketvertas. Na, jeigu taip žiūrint, gal ir nieko, bet jeigu taip žiūrint, not. Aš duočiu, žinok, 3. Gerai, viduriukas. 3,5 ir turim galutinį įvertinimą 7,5 ir 3,5, 11. Ir 11 balų yra neblogas šiaip įvertinimas. Vienas iš aukščiausių, kiek turėjom, jo, bet aš ištempiau. Mes, mums net visi žiūrovai sako, kad mes esam negailestingi kedų atžvilgių. Turėjau, kad mums įtiktų kedai. Tai čia wow. Bet okei, 11 tikrai yra neprastas įvertinimas ir žinau, kad yra krepšininkas, kuris bandė prieš tai buvusi modelį ir mes jį galim pasikviesti šį kartą į tavo vietą ir jis yra Marekas Blaževičius. Tai mūsų svečiuose yra Marekas Blaževičius. Sveikas, Marekai. Sveiki, gyvi. Kaip vasara, kaip pirmas vasaros dienas, kaip karščiai? Karščiai muša, tikrai nėra faina su tokia temperatūra sportuot. Bet ką, yra sportas, yra pasiruošimas egzam. Vakar turėjau pirmą egzaminą anglų kalbėjimą, praėjo puikiai ir dabar kitą savaitę turėsiu lietuvių. Egzaminai ant nosies, dar ir treniruotės, kaip pavyksta viską suderinti? Nu, tai nėra taip sunku, iš tikrųjų egzaminai. Nu, tu arba esi užtikrintas savim, arba tu nieko nemoki. Čia yra vienas iš dviejų, bent jau čia yra mano tokia logika. Čia nesuprantu iš tikrųjų tų žmonių, kurie savaitę iki egzo puola mokytis. Tu arba esi tam pasiruošęs, arba ne, tu gali kažką pasikartoti ir viskas. Tai aš esu prie tų šiek tiek ramesnių žmonių, tai lengvai žiūriu egzus. Atsakingai, bet vis tiek sportas kol kas yra pirmoje vietoje. O netrukdo vis tiek, kai reikėjo, tikiu, kad būdavo rytinės treniruotės, galbūt, nu, kai mokaisi, ar kaip pavyksta? Čia prieš karantiną, kai viskas tas būdavo. Na, iš tikrųjų sunkiau išeidavo susiderinti, bet kai degdavo subinę, tai paprašydavo trenerio, pavyzdžiui, kai būdavo tos rytinės treniruotės tik jaunimui, tai galbūt šiek tiek vėliau padaryti arba praleisti, važiuodavau į mokyklą ir tada vakare anksčiau ateidavau atidirbti. Tikrai viską buvo galima suderinti su dainimu arba ūviu ir toj pačioj mokyklai mokytojai pradėjo mane suprast kažkur padėti, aišku, yra ten mokytojai, kur nepadėjo, nesakysiu vardus, bet jinai žino, ačiū, kurį. Jinai žino, bet galiausiai viskas gerai, taip ir išeina. O kaip mokyklai krepšininkui, tu esi, nu, kaip sakyti, klubo vienas iš žinomiausių krepšininkų, jis tiek jaunas amžius, ar mokyklai nebuvo tas toks perdėtas galbūt dėmesys ar dar ne, iš tikrųjų, mano klasiokai nesupranta, ką aš darau, jie žino, kad aš žaidžiu krepšinį, bet jie nežino, kur. Jeigu žaistum LOLą, būtum populiaresnis vasiai. Jo, spasiai. Jeigu CESą, LOLą, ten CESo globalas būčiau, tai gaučiau daugiau dėmesio ir daugiau merginų nei neįdą. Jai, supratau. Vienas iš klausimų, ką tik paminėjai CESą, vienas iš žiūrovų klausimų buvo, nes mes prašėm Instagram'e žiūrovom uždainėti klausimus Marekui. Tai koks tavo CESą rankas yra? Auksiniais laikais buvo MG1. O čia yra, čia aukštas rankas? Na, čia toks, čia jau prie elito. Beveik vienas žingsnis prie elito. O dabar tai žaidžiu Valorantą ir tikėjai. O kaip tikėjai, My Karjerą žaidė? My Karjerą, My Teamą žaidžiu. Iš tikrųjų yra istorija, nusipikau PlayStation'o ir pirmas dalykas, kurį pradėjau žaisti, buvo My Teamas. Susibūriau savo komandą, buvau užsihypinęs belia kaip. Žiūrėjau vieną mačą, laimėjau, galvojau, viskas čia visų šluosiu. Ir kitą mačą pasijungė ir bičas su 9-9 overalo pusę komandos turi, atsivaro, prasivaro vidurio liniją ir man trajaką įmeta, nu tai po dviejų kelnių pralaiminėjau vos ne 40 taškų, tai ir išėjau. Tai taip ir nusivylęs su tuo maitimu kol kas. Žaidžiu My Karjerą. Ar yra iš komandos narių dažnai pasirenkat žaisti galbūt vienas prieš vieną su žmogeliukais? Aš iš tikrųjų nesiniai pradėjau žaisti tą visą NBA ir panašiai, bet komandoje Evaldas Kiris, kiek žinau, žaisdavo tikiai, būdavo pasidaręs ir gynėjo ir centrą. Gudaitis žaidžia su centru ir turi gynėję My Karjeroj. Aš esu pasidaręs į žaidėją dabar. Bet kuriais tokie kaip pagal savo išvaizdą ar ne? Pagal išvaizdą savo, bet ūgis tiesiog toks mažesnis. Tai štai, turime čia ir krepšinio batelius Jordano Why Not Zero 0,3. Žinau, kad pats žaidėjai su senesnės modeliu. 0,2 modeliu. Ir kaip tau? Man buvo labai iš tikrųjų patikęs. Buvo vėliau man problema, kadangi negalėjau rasti savo dydžio, tai reikėjo pakeisti šiek tiek batelius ir išbandžiau KD, tą naujausią modelį. Bet iš tikrųjų šitie batai man buvo vieni geriausių iš visų, kadangi turėjau 3 ar 4 modelius, netgi ir įvairiausių spalvų. Tai... O šiaip pats labiau mėgsti aukšto ar žemą auliuko batelius? Toks
kadangi aš žaidžiu dar su vidpadžiu įsidėjęs, tai aš tokį pasirinku vidutinį ir išėna, kad aš žaidžiu su žemesniu auliuku. Aišku, ten moksleivių krepšinio lygui, tai treneris sakydavo, aukštesnį auliuką pasiimk, išsisuksi čiurną, ten kelius susilaužysi, bet matot, vis dar viskas yra gerai, viskas yra savo vietoje ir patogiau iš tikrųjų su žemesniai žaist. Supratau, o ar galėtum įskirti galbūt kažkokį vieną modelį, kurie buvo nu tavo top listė, kur nu, pasirinktum, jeigu dar būtų prekybai, nežinau, galėtum pirkti top kiek. Top 3 galėčiau pasakyti, nu, gal ne. Čia dar puikiau būtų. Būtų Why Not'ai 0-2. Kurioje vietoje reitinguotum? Pirmoje vietoje būtų, kadangi nesu tiek daug batų vieno modelio pirkęs, tada eitų Kobe's AD žemesni, antras man atrodo modelis, ir tada eitų Jordano Westbrook'o ten 20 kažkelinti, čia 2016 metais tokie tamsus. Čia dar toks tokie ale aukštyje buvo ir čia toks Jordano, galbūt žinai. Mhm. Tai tas buvo superinis irgi modelis, bet Lietuvoje negalėjau jo įsigyti dėl dydžio irgi. Tai bet šiaip krepšininkam yra problemų įsigyti krepšinio batelius dėl dydžio? Nu, išperka mano dydį. Mano dydis yra labai, nu, tiesiog einamas 48,5. 48,5 einamas čia turbūt sėdžiu. Nu, tikrai einamas. Pavyzdžiui, ateinu į Sport Pointą, į Sylą ir nu, dažniausiai būna viena pora arba dvi poros likusios arba iš vis nėra ir sako, nu, sorry, seniai. Mes turim keli žiūrovų klausimus, aš dar paskaitysiu Instagram'e, uždavinėjom. Šiaip labai daug įvairių ir įvairiausių klausimų uždėjo tau žiūrovai. Ir čia tokia, mes turim tokią merginą. Aš tau pasakysiu Instagram'ą, jeigu ką galėsi parašyti. Tai vėliau visiems nesakysiu. Ai, okei. Okay. Nu tai Jeva ir trys skaičiai. Klausia, ar Marekas turi simpatiją? Tai Marek, turi simpatiją? Ne, neturi simpatijos ir esu vienišas vaikinas. Tai dabar jau kai kitas laidoji. Marekas, krepšininkas, ūgis, batai. Okei, okay, o Tinderį turi? Ne, nebeturiu. O turėjai? Turėjau. Ir esi buvęs Tinder date'e? Esu. Ir kaip sekės? Galim nekalbėti. Okei. Sakai, bet ko galima klausti? Apie tai nenorėčiau kalbėti. Okei, okay, gerai. Tada kits klausimas labai panašiai susijęs su Tinderiu. Vienas Rokas klausė, koks geriausias maistas po sporto? Blemba, geras klausimas iš tikrųjų. Ką pats valgai po sporto? Proteinį kokteilį visada dažniausiai, o ką valgau, tai nu, iš tikrųjų makaronai. Makaronai visokiausių būdų, įvairiausi karbonarą su vištiena, makaronai. Makaronai eina visada. Makaronai pats geriausias. Naktį atsikelęs galėčiau makaronais irgi pasirinti. Nu, makaronai lengviausiai ir gaminas. Jo, lengviausiai gaminas ir... Pats gamini maistą? Jo. Geras esi makaronų gamintojas? Makaronų ne, aš labiau mėsos to. Vištieną galėčiau gerai padaryti, jautieną, steiką. Ai, tai jau toks gamintojas. Bet su makaronais man nu, neišina, pavyzdžiui, mac and cheese, nu, man neišina, kad tas padažas būtų toks gražus, kad skystas, aš, arba perdega jis man kartais būna. Aš žinau, galvojau, kad remiai, čia žinai, paklausiu apie tas makaronas, galvojau, jo, užsipil vandeniu, viskas čia tarkoj, mac and cheese, čia taip panaip. Ok, dar turim klausimėlį tokį vieną, kada pirmą kartą dėjai kašį? Per varžybas 14 metų, man atrodo, pirmą kartą įdėjau. Bet jau taip tvirtai dviem rankom ar vieną? Su viena ranka, gerą įdėjau ant greitos, aiščių krepšinio mokyklai dar prisimenu, ant greitos pabėgau ant patsosą, permetę įdėjau, prisimenu gerai. O anksčiau tai galbūt 13, bet daug kas skaito, kad tas pirmas dėjimas yra tada... Užsiskaito, kad pirmą kartą įdėjai tada, kaip per varžybas įdėjai, tai būtų 14. Dar turim tokį simbolinį klausimą. Visų savo svečių prašom sudėlioti startinį penketą, savo visų laikų geriausia, nuo centro iki žaidėjo. Centras būtų O'Neal'as, ketvirtoj pozicijoje įdėčiau LeBroną, arba ne, įdėčiau Duncaną, trečių būtų LeBronas, antroji tu Jordanas ir pirmoji Magic Johnsonas. Ok, o jeigu tą, paimkim tą legendinį trejetą, Michaelas, Kobe ir LeBronas. Kaip pats reitinguotum šitą žaidėjus? Iš tikrųjų, aš užaugau žiūrint, kaip žaidžia LeBronas. Deja, neteko matyti to viso Jordano hype'o ir panašiai. Nu, bet Last Dance'ą žiūrėjai? Žiūrėjau Last Dance'ą, bet nėra tas pats vis tiek. Tai man visgi yra LeBronas pirmoje vietoje, tada eina Jordanas ir tada Kobe. Nes jeigu mes dėliojam pagal žiedus, tada pirmoje vietoje turi būti Bill Russell'as. Jeigu žiūrim pagal... Ir kažkurioje vietoje turėtų būti Michael Horry, man atrodo. Jo, tas su septyniais. Tai čia tiesiog prasilenkia tie dalykai ir mano nuomonė yra LeBronas. Ir sakau dar dėl to, kadangi nu, neteko matyti atsikėlus to Jordano varžybų, o to pakartojimai tai vis tiek nėra tas pats. Jeigu kalbant šiek tiek, vat įvardiniai NBA žaidėjai penketą, artėja naujokų biržą, pats žinau, kad esi užsibrėžęs tikslą kitiem metam. Galim pasvajoti, galim būti realistai. Kokią komandą, manai, labiausiai norėtum pakliūti? Iš tikrųjų nėra skirtumo, ta komanda, kuri mane labiausiai norės, tai yra eisiu, bet jeigu taip žiūrint, tai galbūt tas pats Denveris, kadangi yra lietuviško prieskonio.
galbūt Čikaga irgi yra lietuvių ir būtų lengviau adaptuotis. Prieš tai turėjom laidoj Augustą Marčiulionį, jis pakvietė tave į iššūkį, ačiū bijo, kad atėjai. Ačiū Augustui ir jums, kad pakvietėt. Ok, ir iššūkis yra mūsų paprastas, žinau, kad tritaškius mačiau Instagram'e, plieki, tinklelį degini, kodėl tai jokiais gerai meti, tai sudalyvausi mūsų iššūkį. Sudalyvausi. Ok, važiuojam. Kiekvieno savo svečio prašysime mesti 5 tritaškius metimus į skirtingos pozicijos. Pataikius keliauji prie sekančios pozicijos, tačiau jeigu nepataikai, kitoje pozicijoje tavęs laukia klausimas, į kurį atsakius teisingai, nieko blogo nenutiks. Tačiau jeigu atsakysi neteisingai, prie tavo laiko bus pridedamas papildomas 3 sekundės. Taip išsiaiškinsime, kuris krepšininkas arba svečias Lietuvoje yra pats taikliausias bei kartu pats sumaniausias. Mariu, kaip pasiruošęs? Taip. 3, 2, 1, važiuojam. Turim klausimas. Žalgirio mūšio metai 1410 ar 1409? 10. Taip. Agent Zero pravardė priklauso. Gilbert Arenas ar Brandon Roy? Arenas. Eik tu sau, šitą iškerpam. Pirmoji Lietuvos sostinė, Kernavė ar Kėdainiai? Kernavė. Opa, turim. Turim, šumolis. Va, grįžom po iššūkio, kai vertini iššūkį, Mark? Pusė velnio. Augustas pakvietė iššūkį, jo laikas buvo 36 sekundės ir ten kažkiek šimtųjų. Jo laikas buvo pirmas, man skambina mamą. Mamo linkėjimai, grįžtam po iššūkio. Tavo laikas yra 41 sekundė ir 79 šimtosios. Yra kur dirbt. Yra kur dirbt, bet mačiau, kad daug treniruojas. Tikrai taip. Ok, ir mums reikia, kad tu šitą iššūkį perduotum dar kam nors. Norėčiau perduot geriausiam Lietuvos metikui Lukui Leckui. Geriausiam Lietuvos metikui? Okay. Būsimam geriausiam. Abas Lukai. Labas, Marekai. Norėtum ant rajakų persimės su Hebrite čia? Kur? Ryto arenui. Kada? Tai kad ir rytoj. Ką aš manau. Nu čia 5 trajakai ir reikia pamušti Marčiulionio rekordą. Reikia 5 tritaškių įsimest greičiau ne per 36 sekundės. Aš tau perdodu iššūkį ir tu gausi kvietimą čia. Aš dabar laidoj. Taip, aš dabar. Aš dabar esu laidoj ir aš tau perdodu iššūkį ir kažkurį dieną tu turėsi ateiti ir pagerinti Augusto Marčiulionio laiką. Aš tavim tikiu, aš pasakiau, kad tu esi geriausias ateinantis metikas Lietuvos. Ačiū, Marekai, ačiū. Tai tu sutinki? Tai sutinku. Tai gerai. Jie tau parašys ir sėkmės tau, Lukai. Nebuvo super patenkis. Nu, ačiū tau, jau turėjau pilną laiką susipilnęs. Šiaip, Marekai, ačiū už iššūkį, ačiū, kad sudalyvavai. Ir ką, sėkmės ateity, žiūrėsim kaip augi, žiūrėsim kokie ten tavo pasirinkimai jau. Jeigu čia nepasisakai, nu bet nieko. Ačiū Jums už kvietimą, viso. Ir ką, bateliai įvertinti ir be abejo šitos laidos ir tavęs čia rokai nebūtų be. Be seifo. Be sylo. Ir roko garbanas. Pagaliau apkirpo mane vyrų taškas. Tai ačiū Jiems labai ir susitiksim kitose laidose.